Labas rytas, koks nuostabus pirmadienis, klausykit. Pilni jėgų esam, išilsėjai vakar ir važiuonu savivaldybų užsibaigti dėl Jėzus Marija valymą įrenginių, nes trūko dokumentų, dabar susirinkau visus likučius. Galvojau, kada stupmėsius perkraustymus vien knygutę, nu, sertifikatą valymą įrenginių, pasirodo, nu, dabar reikia daug tų dokumentų, reikia iš tikrųjų. Ir radau ir lieku antrą kartą. Tai vis, gal kokį iki 1000 gal gražinti, tai tikėkimės didžiausios sumos. Negalėjau tik tas visos šeimos dar užregistruoti, vis tiek žiūri šeimos narius, nes mes gavau mokyklą pagal seno įstoną adresą. Tai pabijojau, kad mums neiškraustų tik kit mokyklą. Sakys, aha, čia neapgyvenat, feirinkit. Tai sūnų palikau ir vyrą. Vyrą irgi reikėjo palikti būti dar, nes pins pasvaks negal pasilikti. Žodžiu, yra taip. Tokie reikalai. Taip, dukrytė? Aš mačiau lapę snapę. Lapę snapę matėjai? Taip, lapę snapę. Eik tu sau. Japė, šnepė, jo mondą tą švelnipsį, sikūnėpsį. Nu, ir šiandien klausykit, toks dabar buvo gražus savaitgalis, į jūrą tokie neblogi. A šiandien jau lietutis, atsigėliau prieš šešis. Ir dulyn. Galvoju, drabužė laukia, kelėjams vienas laukia, oškas laukia. Nu, bet tik apie ir taip. Labai gerai, kad tu tas lapės snapės matai. Ten tavo giminaitės yra, nes tu irgi į lapę snapę panašiai senė. Žodžiu, nu, dabar susitvarkau dėl valymo įrenginių ir dar varysiu į veterinarį persirašyti oškas. Nes aš realiai nieks negaliu daryti, kol aš nesu savininkų oficialia. Tai panosi auga pas manęs. Ir kas lietas oškas, aš, jeigu eičiau, kuomet nors paskiau į kokį nors ūkininkų paramą, anos monėjo figūrovus kažkur, kaip bandą. Nežinau, gal vištas gal deklaruoti. Žodžiu, kad paskiau skaičiūnas, tai balada kažkas ir būtų kažkoks pliusus, nes kol tu nevykda jokios ūkinis veiklos, tol tu nelabai gali ir kažkokį paramą pretenduoti. Nu, ir skaudė man šiai, žinokit, kad aš taip nusprendžiau, bet sakau, vis bus gera, turėsiam tvartylį didesnį, normalesnį, galėsiam kitą gailą pačių oškonos, ten mažą veicinoms ir ypač dar, neaišku, kaip ta su baltais kumis, ta šeimininkė buvusi, ar tikrai neturėjus užinės, dar ten tas pilvoks, kada jeigu dar atsiras vienas mažas užjoks, nu tai aš iš viso nesutalpins nekur. Jo, viskas bus gera, yra nors mylimas ir na, leka. Gerai, kojytė nebeskauda. Nebeskauda jau? Ne. Nu liuks, var. Pėga skaudės. Nu, bet vis tiek biškai keistai darai. Savivaldybės tarnybiniam transportui. Ne mums, bar. Koks gražias ruožis prie savivaldybės postumai. Įda kvepiančias. Uuu, aikeli, koks fainas. Siaubas. Nu va, dokumentą pridauti. Ir dabar galvoju, kad tik nebūtų pasiklyti mums prašymus, nes prašymą aš pildžiau praeit kart, o visų kitų dokumentų nepriėmė. Ir nu gal matys, kad ir tas ir paskomins, jeigu kas trūks kažko. Nes nelabai norėčiau prarasti tokius pinigus, žinot. Ir na.
kiekvien sens dabai brongus. Ir skluminau dėl ožkų savo buvusią, oškyčių buvusią šeimininkutę. Tai baltuoju tikrai nesilauk, sakant, tik tas tiesiog ir tokios formas, nes buvo mama tokia. Bet, saik, buvo žiaurės, ką nuspėjins. Tai pradėt gundyties pasilikti. Bet pasilikti tom baltuoju. Nes ta pavojus ir pavojus ant baduos, žodžiu. Matysim, kas čia bus dar. Tik tas aš norėčiau ant sveinam gardėlį, kad anus būtum. Bet ta baltųjų vis tiek biškį poltų ant mažoj, kad kitam rimtą norėčiau vištėlių. Nusipirkti kelias gal nesušals, nes gyvuliuką prikaipaus, būsų šilumos ir būtų vištų, būtų kiaušinių. Nauda. Žodžiu, matysim. Kaip čia dar viskas susidėlios. Žiūrėk, aptajant bučiautis. Labas, aneliutė. Niu, bėk. Tu negali palaukti. Negali palaukti. O, nepavyksta, ne. Nepavyksta, nepavyksta. Nu, stop. Nepavyksta. Nu, ko tas esi tokia graži šiandien, ką? Nieko taupyti. Labas. Pupa uoga. Lendam su mamuliu į grybų žiūrėti. Ir to mūsų, tai vis dar tikimės tų gaidukų, žinot. Peivą rasti. Nu, paveizim. Šaus balsinta. Va. Grybai. Na. Mažu. Aha. Ai. Nu. Šie. Pirmasis. Op. Kaip gražiai atrodo, ne? Kol kas šviečiasi, kad bus normaliai. Kaip atėžiau biškas šiandien sėjau. Jau pavėlavom dabar, tad važiavom. Čia įgrybavėmės, kad eini į pjaunį grožius. Kamerai šalia, nes blaškų dėmesį. Šiandien. Ką jūs būtumėt vat, kas čia vyk šį vakar. Vedu oškas į tvartėlį. Mažuoji baltoji, o tą raguotojį paliek laukį. Šiaip vis savaitį aš buvau laukį, nes dabar buvau šilta. Nevedžiau, tai ta nusitraukė. Parvara, čia su visu lenciūgu. Aš galvoju, nu jo, viskas, nu jis man viskų. Visas gėlės, vis hortenzijas. Šiaip netė pagavau golus talenciuks. Kokie jėga reikia turėti, kad teik išrauti. Kad buvau nervuota. Bet aš anum paleikti paskutinį, nes jeigu aš parvedanom po pirmu, kadangi su baltaja vienam tvartelė, ana nedaug valgyta baltaja, žodžiu. Rėlį ir. Nio, biškį grybukų yra. Tas kaip baisiai didelis atrodo, bet šiaip, nu, bus biškiutį. Iš mams agurkų, nes jau maniškiams yra liudesėlis, vitulys, akas ten atei, nežinau. Pusoškų mirtį,
gavo miltų dabar ir reikėjo pasipjauti žulės, nes neapturšėina, nebeturiu šieno. Tėvoks vien rulon žadauti, bet neturka prasivežti, šu geriaus reik prašyti, nes ten stor priekabu. Nu, tai tokie dalykai, žinot, vyksta namuose. Nu, mūsų gražiuoji krosnelė. Žinot, kas jį vienintelis dalykis keista laba. Nu, va, atsidara ir an, va, met atgal. Tai biškį sunka ir kurt. Gerai, duok man šitą. Gerai, aš guliu. Nu, nežinau, ar aš noriu, kad tu čia. Neišlaužk durų tu. Nu, daugiau, daugiau, daugiau. Žemiau. Va, varyk, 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 varyk. Va čia. Jo, bet tik niekad, niekad vienį taip nedarykit. Gerai, visu laikti ir... Palauk. Mama, turbūt šalia. Gerai. Nu, uždarom, pažiūrėm, kur šiandien esas. Va čia pareguliuojant karštį reikės. Aha. Nu, tu mokė, ne? Biški. Atsukim, kad būtų oro. Čia dar lieptai padaryti liktais. Galikį buvo. Viskas gerai bandytukai. Žiūrėk, kiek žeimus išmokti. Kurti, kurienti normaliai. Bet šitie buvo atvažiavęs meistrus. Susimokėjau už darbus. Tai dar sėkiu, aš apžiūrėjau viskus, lygis laikos, viską tvarko. Ir, nu, sak, nebijuoti pasikurti biškį. Popierį padėginti, da kažkų. Galiu pasidaryti, kad nešildyti radiatorių, o šildyti tas boilerį. Biškį elektros gal mažiau būtų. Iš jau mūdžiau, ar patink, žinok, tuk nekurienti. Ui, ui. Jo, faina. Nu, taip nesimato, bet va, rūks dėlmėlis. Žiauga, širdis. Žeibu nesušalsiam jau tikstai. Kas čia yra? Kas čia yra? Jo. Greitoja pagalba. Greitoja pagalba, tai. Labą dieną. Varom biškį nusileisti krauja. Reikia, suprantat, būti donorais. Gelbėti gyvybės. Varom. Varom, varom, varom. Atsitikti, kvėta. Taip, leidu kraujo. Nu, leidu kraujo, mama. Tau baisu buvo. Biški. Bėk ne kraujo. Mes žaidžiam biškio su kamuoliukais. Kažkaip. Va. O, rankų. Kadangi nusileidau kraujį, gal nebebūs tik skaniai ar kiem. Tai galėm vėl varyti grybų šiandien. Va. Sportininkai. Bet tie vis tiek susitaikys, prisitaikys. Sakai, dabar raudoni batai, raudonas triukiai. Tau labai teikt, man raudonas kibirėlis. Na, on galvos tik nesklyja. Ir miršau. A vakarėje ir kuroda? Ne, va gal neplūda galvos. Neplūda. Vis čia, žinom. Mon dvi kažkur nukrit. A ne? Bet nebūs, svarbus dar. Drabužiuose buvo. Žiūrėkite, buvo jis gaisuras miškį. Kiek daug medžių. Sudėgos, kad įdėjome. Da, toks nudėgulių kvapas jautas. Šiaip labai dūmė. Kaip tai vaikės mišką pasikeitė. Iškeirsta. Čia nudėgė, da. Išretinti. Grybų maža. Čia liubeidavo, vienišdavau. Tai
viskas čia ir išdygi. Tarškeliai. Nu. Pradėjau nesupratau, kas čia yra. Žiūrų išdygi. Gerai, kad tik teik. Nedaugiau. Nu. Dinga Paulinutė. Mamoks. Raudonas ir raudonas guminės. Jei pastebėsit kur nors unkėlę arba miškę, tai žinokit, ten mon mama. Prašau gražinti. O? Mama! Ataik, ataik, moterė! Majon. Kui, kad nys šaunuolį. 67, 68 dabar. Aš, žinok, neatsimenu, kiek pačią metų, tai kai svetimų žmonių, tų svetimų, tai prasme, kitų žmonių, iš vis nepamenu. Bet an ein, an jod, kas matė tenos gėlynus, tad ir veiklos, anvarai tus grybus, į bemuins ant anvarą. Na, an ir turbo moteris. Stipri, energingai yra žiogus, kad an jod, kad an nesied, nes kol judi, tol esi sveiks. Vat, kad tas ritmus sutriekis, bet ten nepasidauda. Mėla štanzama muliok. Ir dar siek pasikartuosiu. Lankykit, būkit su savas tol, kol esam gyvi, nes nieks nežinom, kas mūsų rytuo jau lauk, apu rytuo. Ir nuskauts palieskėjom, būkėjom tiesiog, nes gyvenėms į žiaurę trumps, žiaurę trumps. Žiauriai. Nu, į žiaurę džiaugus, kad aš esu grįžus iš užsienios, kad aš esu mama. Galiu pagrybauti, galiam pasiklysti laiks nuo laiką, vis prisiminimus liks. Nio, per kulniauną. Man atrodo, daugiau rat, kad susimėt. Bet ten renkiu visų ekspėjai, nes da kažko aš tokiu nerenkiu. Ne, ne, man tik tas turbūt prestižinė gryba. Nu, žinot, kaip netikėta, vilbi aš nežinau, kur esu. Tai lendu atgal į mišką, iš katru įlindau, aš galvojau, kad čia vyr. Ir yra templėns, bet žiauri brusgyna. Ten kažkoks namas. Tuo namą aš nežinau. Tai tiesiog lendu atgal. Bandysiu eit tų kelių, katru atėjau. Svarbu dar labiau nenusiklysti. Bet viskas, žinok, atsiperk, viskas atsiperk. Mamoks išeinam į pirmą, sak, nebepaslenku. Nu, nes nuklyda irgi. Žiūrėkite. Kaip bersi nemažus. Ir va, va. Nu va, va, tik tik, bet rūksta. Dieve, dieve, kiek džiaugsma. Darysiam išrainį. Svarbu pareiti namai, bet pareisiu. Be paniks visiškai. Savas miškas. Tik 20 metų nam nebuvusi. Daugiau da. Jaučiuosi jau tokį biškį pavargus. 3 valutas prasivakščiau tas miškas. Veiki, žinokit, ten green sports ir. Tai va, kas metat svorką per aš, tai va, reikti mišką. Žiaurus dalykas. Ypač jeigu da biškį nuklysti kai kur. Varau, iš tikrųjų, kulnelin biškį pasipjauti užkom žulės. Nes labai sudėtinga dabar ir arba vis laik lyna, arba šlapi ir šlapi tą žulį, išrytą rasą ir žinot, kaip jis sunkia su trimė ir pjauti. Turėčiau dalgį, būtų kitie, bet neturiu dalgį. Įbuvau čia tuose nuo mūsų, kur buvo tvartėlis, ten, man atrodo, dalgis buvo, man virsiai išmyti. Daugus gerų dalykų išmyti, būtų iki sena tarka, žinot, kur ne tarka, bet kur drabu išplaudau tokį. Man buvo ne medėjinam, buvo metalinį metalą matyti išvežį. Bet ten lygų buvo, va ten nebėra. Daug gerų dalykų nebėra. Na, einu. Kol dai jėgų, nes tą grybų svalyti. Jėzus Marija, šimsi vienas reikalta. Šiandien manėm sop vieni grybą. 2 dienys višėlės. Pjaunu. Ir atsivirsia vienas toks. Aš buvau pamiršus, aš apratas metas radau tos grybus ir siunčiau į kažkokį nacionalinį tarnybą, nes seniai liktais buvo nykstantis raudonųjų knygų. Tai jau ir nebe nykstantis, jau nebė raudonųjų knygų. Va, tik tas jau ir pasienis, pompokšlis toks, užmiršau, ką padinas.
supojus ir, bet žiūrėk, kokie didomus buvo. Sakė, žiaurės skans grybs ir čia ir va mažėstis. Tokie jie neatrodo. Tai va, tas ir toks. O ten tas ir daug, daug didesnis. Gerai atrodo, įspūdinga, žinokit. Va. Va, kokie didomi ir savaizdaujat. Eina savo. Va. Hehehe. Tai va, gyvenam stabuklingo žemėje su beveik buvusias nykstančias jas, Mari, grybas, va, jau nebepašnieku, mano pušėlės dar nesusodintas, tai rodu diandrai, eis valyti grybų, tuos dvi čia, ta viena čia. Jis dar nepasodinti, taip. Nebuvo kada. Nu, ten daudas po miškus. Jėda ta, ne? Vakar prišakų tokių prinešiau, kad buvau patenkintas. Einu, davė, glybį parneš. Nedaug čia jums į ainės įsveikinti, pasikilusiais. Į kūdė jūs to andros kabiką apišvartot? Ana, jums į palaižymų. Va. Nu jie. A tu nedagauni, mažėlį. Nu, bet niek. Ein dar atnešti. Jūs dvi apžvoras, tai greta žiūro nykst. Jaukus, nes kai jūs matytumėt, kokie man vakar duodas laukia. Basom, kojom, kelnes atsiraitė, šlapė iki kelienų jau. Parei, mes buvom pas kaimynų, sakai, kun ten vaik. Ai, nieko. Pasakėmės. Pasakėt, ačiū. Sak, pavalgėm saldainių, parvažiavom. Tai sakau, ar ačiū nors pasakė, tai dabar susitar, ką pasakė. Einu valyti grybų. Gausias, man atrodo, gan ilgs video, dviejų dienų. Mama. Tai, Iki kitų kartų. Ačiū, kad esat. Prenumeruokit, kas neprenumeruojat, nes mamyta, tu žiūrėtų vis laikį daugiau, negu kad... Mamyt! Ani, Moniku, met nelėdų išbaigti. Aš ant aukliai. Mamyt! Ką mama visą laik sako, kad palaukit, kol mama šneka į kamerą. Jūs biškį pakentiekit. Aš noriu, pasamau, o palaukti negali dviejų minučių? Iki.